Mano vardas Justas Giniūnas, aš studijuoju informatikos inžineriją. Po pirmųjų dviejų studijų metų jau buvau pabaigęs dvi akademijas, viena iš jų buvo developer srities, kita buvo testuotojo srities. Ir trečio kurso pradžioje atlikau praktiką Centric IT Solutions Lithuania, DevOps and Cloud srityje ir šiuo metu tenais dirbu kaip Junior DevOps and Cloud Specialist. Pati studijų programa informatikos inžinerija yra išskirtinė tuo atžvilgiu, kad jinai leidžia studentam savarankiškai pasirinkti, ką jisai norėtų nuveikti pas savo gyvenime. Tai šiuo atveju yra dvi sritys. Tai yra daiktų technologijos specializacija ir pati informatikos specializacija. Tai suteikia žmogui galimybę pasirinkti, ar jisai norėtų krypti labiau į programavimo sritį, ar labiau į daiktų technologijos sritį ir dirbti prie įvairių įrenginių. Ši studijų programa pastatė tas pamatinės žinias, kas yra informatika ir šiuo atveju suteikia galimybę išmokti, kaip efektyviai ir turiningai ieškoti informacijos savo įvairiem darbam ar tai studijų reikalam. Žmogus pabaigęs informatikos inžinerijos kryptį iš tikrųjų galėtų specializuotis, kur jisai tik tai įsivaizduoja, kadangi nėra konkrečios srities, kuri yra nurodyta, ką tu galėtum veikti. Tai nebūtinai turi būti testuotojo kryptis, tai nebūtinai turi būti developerio srities, tai gali būti įvairiausios aplinkybės, kurios šiuo atveju atves tave į kažkokį karjeros kelią. Informatikos specialybė per 10-20 metų iš tikrųjų pasikeis tikrai labai drastiškai. Tie pokyčiai vyksta sulig kiekviena diena, sulig kiekviena išėjusia nauja programa, naujų atnaujinimų ir naujų funkcionalumų. Tačiau pati informatiko rolė šiuo atveju tikrai atliks tą patį pagrindinį vaidmenį, kad sudaryti tam tikras programas, sudaryti tam tikras struktūras, kurias mes naudosime kiekvieną dieną. Ir informatikų reikės ir informatikų tikrai reikės daug tiek dabar, tiek ateityje.